ir toks kanalas UFO Lost Channel. Jisai turi naktinę stebėjimo kamerą išsilūpęs iš tanko kažkokią tai, arba tai yra. Ir biškį vyriau arbatą. Ir prisidėjęs, pasidaręs prie bombasą su kamera. Galima matyti, rasti jo kanalę, tą visą technologiją. Ir aš iš jo kanalą esu pririnkęs įdomiausių dalykų apie kas skraidžiai virš galvos. Manau, kiekvienas esat matęs skrendantį tašką. Ne, tai ne lėktuvas, ne mirksi, neaužė, skrenda tyliai šviečiantis taškas. Pabiškiai jis atsiranda ir pabiškiai išnyksta. Ne paukščiai, ne. Nu, kažkoks prietaisas. Gali būti, kad oro balionai šitų meteorologų. Bet neaišku. Tai va vienas iš jo video. Yra. Nu, jisai pririnkė šitokių. Dažnai jo filme jisai yra pats iš Australijos. O čia dabar matos 3 žvaigždės per vidurį ir 3 viršui. Čia yra Orionas apverstas. Jisai pats iš Australijos ir mato Orioną apverstą. Ir daug tų skraidančių objektų. Va čia matos 3 žvaigždės ir toliau mažos žvaigždutės viršui. Ten Oriono diržas. Diržo, nu, kažkas tai. Čia meteoritai taip atrodo. Vėl meteoritas. Kartais matas, kai meteoritas sproksta ir nulekia skeveldras. Vėl Orionas prie raudono taško. Jo kameros linzė yra žuvies akies. Ir iš kraštų, į kraštus yra ekrano užlinkęs. Vėl čia Orionas. O tas 3 žvaigždės didelės. Prie vietos. Ir ekranas yra per vidurį išgaubtas. Čia yra paukščiai taip skrenda. Viskas pagreitinta, jisai gale video užrašė. Ir skrendantis daiktai per vidurį atrodo sulėtėja per vidurį ekrano. Taip o lėktuvai atrodo. Šviečia ir bliksi. Ir ūžia. Į priešingą pusę praskrydo ant objektyvo saulė zuikučiai. Priešingai pusėje nei lėktuvas. Padalinus ekraną per vidurį matosi tie saulės zuikučiai. O čia yra tie skraidantys aparatai. Kas ten per aparatai? Pavyzdžiui, kažkada bandžiau skaičiuoti jų pasirodymo metą virš Norgės. Dažnai sutampa pats tas pats laikas. O čia vėl prie raudono taško Orionas matosi. Sutampa laikas. Kad toks vaizdas, kad jie tai kariniai objektai, kurių technologijas mums nepaviešina. Bet gali būti ir visai kas kita. Neaišku, gali būti kaip piešiniuos senuose, kad dievai skraidė su kažkokiais aparatais. Freskose
bažnyčiose vaizduojami ir knygose aprašomi. Enochas, pavyzdžiui, buvo paimtas į dangų, ten indų vėduose, ėduose. Ardžiūna, pas Ardžiūną atvažiavo Indras vežikas su vežimu ir išsivežė į dangų. Jėzus buvo paimtas į dangų. Elijas buvo irgi paimtas į dangų. Kažkokie tai aparatai. Tai va toksai va šitas kanalas. Ir žmogus jisai domisi šitais dalykais, naktim nemiega, filmuoja, montuoja video. Matyt, jam irgi tai įdomu. Taip tai atrodo skridantys visi aparatai. O toliau aš esu surinkęs video, kurie manevruoja, apsisukinėja, tai dar visokius manevrus daro. Ir aš čia dabar juos sujungsiu be jokių komentarų. Įminėjau dar vieną. Taip pat dar yra skraidančių miestų. Miestai gali skristi dangum, pasidaryti nematomi ir panerti po vandeniu. Tuos miestus valdo demonai. Taip indų vedose, indų Mahabharatai teigia, kad kai dievai kariavo su demonais, konkrečiai Indra, pasišaukė žmogų Ardžiūną, pusdievį, tiksliau, kad jiem padėtų kariauti su demonais. Tai vieną miestą iš demonų Indra atkirto kažkokiu tai būdu. Nu, su Ardžiūnos pagalba. Taigi tie miestai irgi yra skraidantys kažkur tai dangui. Neįsivaizduoju kaip, bet ir tokį pat, apie tokį pat miestą rašo apreiškimų knygoje, kad nusileis dievo tipo miestas skraidant į Jeruzalę. Kas įdomu, apaštalas Petras, ne Paulius tiksliau, beaiškindamas apie Abraomo laukimą, kodėl Abraomas laukė dievo pažadėtą miestą. Tai va tokio miesto ir laukė skraidančio miesto. Tokie va įdomus faktai iš religinių knygų.